iki Makedonijos, tai dabar tik šitas kelias. Pavėsio, bet kuo aukščiau kyla, tuo labiau jaučiasi vėjelis. Olas kokios. Gerą vietą suradę, maudosi. Važiavo, tai taip, čia vieną sėdi, vairuoja, kitų dėl čia sėdi. Pavėsis, reik pavėsėt šiek tiek. Čia taip gera. Jūs tik pasižiūrėkit. Iš kur jie čia mažyčiai šuniukai? Dieve, dieve. Paeik. Eik, pasau, kokie jie jaunučiai. Started in Mongolia. Oh. So I just arrived in Europe. Wow. Oho. Through Asia and the Middle East. Oho. Oho. Yeah. You are crazy. And I'm going to España. Vau. Eik tu savo. Susikaupėm. I have. You have cold water? Thank you. No problem. Where are you from? Lithuania. you are making a tour? Yeah. The north. Wow. Thank you a lot. Have a nice trip. Nice thank you. Goodbye. Oh. Mm. Jūs įsivaizduojat, nudavę vandens, paėmiau ir geriau viską. Nes čia laukia. Oi, laukia daug. Eik pasipildyti gertuvę, bet ten iškart sukais. Reik dabar iškart tos šaltas. Aišku, aš dar turiu savo, aš pasirūpinu iš ties. Bet, nu dabar į mintę. Nesvarbu, ant kiek čia karšta. Varom. Rimtas kalnas. Bet įveiksiu. Jau tiek pakilau. Nelengva. Pabandžiau čia pamint, bet labai statu, geriau pasivesiu. Gerai, minu. Čia kol pasieksiu kalno viršų bus 5, tai nebedaug laiko liks po to minimui. Padarysiu pauzę, gražus vaizdai, pavėsis. Ir aš tavat, velinu. Nusipirkau su muštiniam, bet dabar suvalgysiu. Nusytas šiek tiek. Atvažiuoja jau kažkas mėl. Hello. Can I help you? No, thank you. Bye. Good boy.
statumas. Čia tai tikrai vėsiai. Atvažiavau nuo Tiranos, visą laiką kilau, visą laiką taip, visada kilimas, štyriavau ir tenai. Manau, kilsiu iki to miestelio ir tada jau patruputį prasidės nusileidimas. Tai jau pusę kelio įveikiau. Rimta, rimta čia, žiūrėkit, statumas koks. Ir vingiais kokiais. O ten dar kyla, tai aš čia visą dieną, visą dieną, ten va dar. A? Dreba, rankos, kojas. Čia nepabėga. Kelias tai va, kaip mato čia na visur. Oi, tas man to mano labai traukė. Prieš 3 valandas svajojau, kad čia būčiau. Beprotiška. Tik vienas kelias, kuriuo nelabai pavažiuosi viršui. Šia labai statu. Labai nepatinka, kaip kelias toks, kur negali paminti. Ką matau? Vandenuko. O. Badasi. O. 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 Čia reiktų visą veidą pakišti.
įsivaizduokit, 36 laipsniai. Daugiau nenorėčiau nei kilt, nei leistis, nei važiuot. Blogas pasirinkimas, bet aš nežinojau. Alo. Jie čia kepa kukurūzus. Labai daug tokių stotelių šią mačiau. Va, tuoj parduos. Viskas. Šešias valandas, tai įsivaizduokit, užtrukau 35 km 4 valandas maždaug. Wow. Pastačiau agnį, padarėm panoraminę mokslą. Leksim dabar į tą slėnį. Saukio kalnai. Aukšti. Šiaip padešino, va ten nacionalinis parkas. Tai aš taip pažuosiu, bet ne pra jį. Būtų 8 valandas vakarą, tai čia ir nakvočiau, bet dabar tai dar važiuosim. Leisimės. Ich habe gestartet im Hungary, Budapest, und jetzt ist 15 Tage. 15 Tage? Ja. Budapest und hier? Ja. 15 Tage? Ja.